atsigerti. Ir pusryčius pavalgiusi, jį varys nuo namo, ne namo, jį varys į stovyklas gautų. Ir nori susitikti draugus iš Vietalo ir kitus, kurių jau seniai nebemato. Jį nori susitikti keletą draugų ir merginų, ir merginų, ir bachūrų, ir visokių kitokių žalų. Jį varys rytoj į stovyklą, ten ves viską. Jėzau, kaip tu veidavos iš